Sveiki, seniai besimatėme, norėjau jums papasakot apie gražiausias Lietuvoje vietas. Tai graži dar vieta, lankoma turistų, yra Biržuose. Biržų miestelis gal nepriskaitomas prie didžiausių miestų, bet man labai patiko, labai gražus miestas. O tenai verta nuvažiuoti vien dėl to, kad yra ežeras labai didelis, 400 ha. Anksčiau buvo, dabar truputį sumažėjęs 325 ha, nes tenai dėl išseko truputį. Tai dirbtinis vandens telkinys, kuris buvo, kaip sakyt, padarytas sujungus Agluonos ir Apaščios ir Agluonos upės. Dėl to buvo tas tvenkinys padarytas, kad saugotų Biržų miestą nuo priešų, kurie dažnai puldinėjo, švedai ir kiti labai dažnai puldinėjo miesto pilį, kuri taip pat yra labai graži pilis, vedanti per tiltelį. Ir šis ežeras, per šį ežerą yra nutiestas dar pats ilgiausias Lietuvoje tiltas, 525 metrai, į kitą, ir jis nuveda į Astravo dvarą. Ten Astravo dvaras, bet kai buvo įkurtas linų fabrikas 1928 metais, dėl to ir buvo nutiestas tas tiltas. Taip pat labai jis yra 2,5 metrų pločio, o ilgis, kaip minėjau, 525 metrai. Taip pat dar yra ir bokštas, apžvalgos bokštas, Biržų apžvalgos bokštas. Taip pat ypatingas, iš jo galima pamatyti labai gražius vaizdus. Todėl patariu jums nuvažiuoti. Čia rasiu gal kelias parodyti nuotraukas, kurias pasidariau, neįmanoma buvo nepasidaryti, nes man labai patiko Biržų miestelis. Toks žalias, labai žalias, daug žalumos, ir aikštė yra Julius Janonis paminklas ir aikštė, partizanams taip pat paminklas yra, nepriklausomybės partizanams. Taip pat bažnyčios net 2 yra ir labai žalias miestas su didžiuliu parku palei pilį parkas, dviračių takams pavažinėti su dviračiais ar pėsčiomis. Labai net stebėjausi, net negalvojau, kad toks gražus ir ypatingas yra Biržų miestas ir jo aplinka. Ir norėčiau jums parodyti vaizdų, kurių pasidariau iš Biržų aplinkos. Nuotraukas, video nepasidariau, todėl video nepamatysit. Važiuojant į Biržus, pirmiausia pasiekėme Pasvalį. Ties Pasvaliu taip pat yra šaltinėlis, toks nieko labai ypatingas, bet šaltinėlis, bažnyčia yra, aikštė yra, taip pat paminklas Žygimantui Augustui. Ir čia dabar parodysiu vaizdų. Šiandien Pasvalio bažnyčia, kurioje buvau, pasimeldžiau. Ten įėjus labai gražios aplinkos. Graži aplinka. Čia prie Pasvalio bažnyčios buvo užsukus į Pasvalio bažnyčią. Aplinka prie Pasvalio bažnyčios graži. Čia taip pat yra Pasvalyje, važiuojant dar į Biržus, pirmiausia pravažiuojam Pasvalį. Čionai aikštė yra, tenai kavinės prabangios, aikštė, fontanas. O dabar šičia Biržuose bokštas. Šis apžvalgos bokštas. Biržų apžvalgos bokštas. Iš bokšto matyti vaizdai labai gražus.
Labai gražus matyti vaizdai iš bokšto. Labai gražus. Ne vieną vaizdą prisifilmavau, ten yra ir tiltelis dar pavaikščioti. Čia vietos kitos supelkėjusios yra. Nežinau, ar matosi. Į tą pusę nelabai šitą pamatyti. Labai ypatingos vietos. Šiandien ant to pačio ilgiausio, stovi ant pačio to ilgiausio tilto. Ant pačio ilgiausio tilto stoviu, Biržų. 525 metrai. Kitame pusėje yra Astravo dvaras, lynų fabrikas paskutinių laikų buvęs. Dėl to ir nutiestas buvo tiltas. Pats ilgiausias Lietuvoje tiltas. Čia mašinoms pasistatyti aikštelė, o ten jau bažnyčios, net 2 mačiau bažnyčias. Čia prie Juliaus Janonio paminklo saulė švietė. Prie partizanų paminklų. Čia einant į pilį yra tiltas, einant į pilį tiltas. Einant į pilį nuo parko. Biržų pilį. Taip pat tokių pristatyta netoli pilies. Netoli pilies. Netoli pilies. Na ir pilyje buvo vestuvės, santuoka. Nežinomų žmonių pilyje ant laiptų nufilmavau. O čia kas? Čia aš. Mano veidas ir, kaip matot, va. Šiandien prie žymių žmonių, dabar nepasakysiu pavardžių tiksliai, prie žymių žmonių, čia giminės panašus, Pusbrolierkas, Radvilos, liktai. Šiandien ant laiptų pilyje. Čia einant į pilį dar tiltas toks yra, einant į pilį tiltas, va. Te Piliakalnių yra taip pat prie pilies, kad saugotų pilį nuo priešų, dėl to buvo padarytas ežeras. Va, šitokie pylimai yra supilti prie pilies. Gražus parkas, čia jau prie Šaltinėlio pasvaly netoli. Šaltinėlis pravažiuojant yra. Čia Šaltinėlis ant akmens, pabraidžiai jau. Na ir ačiū už dėmesį, gražaus pažiūrėjimo.